back to you. Legal. Let me show you how to keep the dice rolling when you're doing that thing over there, homie. Čia Viktorijos, taip pat man reikia Mariją kažkur šitoje salėje ar turime ir Juliją. Julija, Marija ir Viktorija, aš norėčiau jūs pakviesti čia užlipti prie manęs atsistoti. Please to the stage, Marija, Julija and Viktorija. Make some noise, this is the organizers, without these people, none, this wouldn't happen. Be šitų trijų moterų niekas čia nevyktų. Šiandien kompensui būtų tylu ir visi mes mėgautumėm namie. Bet mes esame čia ir jos šituos vaikus augina. O čia išėjo. O kas čia? O kągi mes čia turime? Hello! Duodam žodį mamytėm. Sveiki visi. Tai labai norim padėkoti mūsų nerealiom mokytojom už nuostabius dar vienus Modus Dance šeimoje. Ačiū jums už viską. Už rūpestį, už meilę, tai labai norim atsidėkoti jums.